mane per tuos 75 metus taip labiausiai įstrigo į atmintį ir išliko kaip pats brangiausias dalykas. Čia reikės kelių valandų pasakoti. Atsakiau labai trumpai, iš tų 75 metų pati didžiausia Dievo dovana tai buvo žmonės. Žmonės, kuriuos nuo vaikystės, Dievo namuose, paskui mokykloje, paskui seminarijoje, kariuomenėje, vėl seminarijoje, parapijose, vikaraujant, deponaujant, leidžiant kroniką, pagaliau net tam pačiame lageryje, paskui per vyskupišką tarnystę. Ir visą laiką buvo labai daug aplink žmonių, daug žmonių ir labai gerų žmonių. Ir galbūt tų gerų žmonių buvimą taip labiausiai pajutau per vyskupo tarnystės metus, kadangi vyskupija didelė, institucijų nemažai, tai tų žmonių dirbančių bažnyčioje, tarnaujančių, pasišventusių, į kuriuos galėjau žiūrėti ir tiesiog lygiuotis. Ne vieną galėjau savo statyti kaip pavyzdį. Tai ką noriu pasakyti, kad jūs esate visi man be galo brangūs. Iš tikrųjų, tai didžiausia Dievo dovana, kurią savo gyvenime esu iš jo rankų gavęs. Daugelis žmonių, kuriuos anksčiau, ankstesniais metais sutikau, jie arba pas viešpatį iškeliavę, arba toli nuo Kauno šią valandą. Taigi, o jūs esate čia. Su jumis dažniau ar ne taip dažnai susitinku, stebiu, ką darote, kaip tarnaujate. Be galo širdis džiaugiasi jūsų buvimu, jūsų darbais. Sergu jūsų rūpesčiais. Ne visada kaip ganytojas tikriausiai pajėgiu atsiliepti visus jūsų troškimus, bet manau drąsiai galiu pasakyti, kad šiandieniai Lietuvoje tikriausiai visos, kokios yra institucijos, galėtų pavydėti tų žmonių, kurie yra susibūrę Kauno arkivyskupijoje įvairiose institucijose, jų pasišventimo, jų pasiaukojimo, jų idealizmo, taigi nesavanaudiškumo. Jei visur būtų tokie žmonės, šiandien mes turėtumėm net pažįstamą Lietuvą, nuostabią Lietuvą. Ačiū, kad esat. Nemėginsiu išvardinti visų atskirai, galėčiau apie visus, pradedant nuo Karitas, kadangi su jais buvo pirmoji pažinti, buvo dvasios tėvas, kai Lietuvos Karitas susikūrė katechetika, šeimos centras, jaunimo centras, muziejus, visos institucijos pamažu kūrėsi. Iš tikrųjų buvo viešpaties padovanotas metas, nes viskas kūrėsi, o kada kūrėsi, tai yra ir džiaugsmas, žinoma, būna kartais nerimo. Visada augimas kartais būna ir sudėtingas, nelengvas, ne visada šviečia saulė, bet kartais ir būna. Kaip Benediktas XVI sakė, kad kartais ir priešingų vėjų būna. Taigi, bet manau, kad tikrai buvo tie palaiminti 22, ypač metai, kai Kauno arkivyskupijoje tikrai daug kas susikūrė,
tai tik linkėjimas, noras, kad visą tai gyvuotų, auktų, tobulėtų. Tai gal tiek. Jo, palaimos visiems nuoširdus, ačiū už tokius gražius sveikinimus, už jūsų meilę, už jūsų atsiliepimą. Tai ten, kur buvot reikalingi, kur mano balsiai žiūrėjo bažnyčios balsą, atsiliepdavote, visiems nuoširdžiausias ačiū. Gyvuokit ilgus metus. O aš kartu su jumis. Gluosniai ir klevai, juk jūs išėjai.